Jau milijonas klientų Lietuvoje gali naudotis išmaniųjų elektros skaitiklių privalumais ir teikiamomis naudomis. Milijoninis išmanusis elektros skaitiklis šią savaitę buvo įdiegtas Art Deco muziejuje Kaune. 1929 metais iškilusiame Prano ir Vandos Gudavičių daugiabutyje. Šiandien jau milijonas klientų gali naudotis išmanaus skaitiklio teikiamomis naudomis. Klientas detaliai gali analizuoti savo suvartojimo duomenis, šitaip gali valdyti elektros energijos sąnaudas ir žinoma sutaupyti. Klientui nebereikia eiti į lauką, nebereikia nurašyti skaitiklio rodmenų. Antras dalykas, klientai visada savo savitarnos svetainėje gali matyti padieniui ir kiekvieną dieną matomus suvartojimus, kurie atvaizduojami netgi 15 minučių tikslumu. Klientai gali pasirinkti biržos planą, pasirinkti savo naudingiausią tarifą. Naują prietaisą ESO inžinierius Jonas Dambrauskas įdiegė už dar 1929 metus menančių durelių. Toje pačioje vietoje, kurioje šiame daugiabutyje pradėjo suktis pirmasis apskaitos prietaisas. Elektra buvo prabanga, bet mes iš tokių tarpukarinių butų kaip šis matome, kad nuo pat namo pastatymo jau iš karto buvo išvedžioti elektros laidai sienose, sumontuotos bakelitinės rozetės, elektros jungikliai, tai ta elektra buvo naudojama, tik ne kiekvienas ją galėjo įpirkti. Tai buvo rekordinė kaina, kilovatvalandė galėjo kainuoti 1,35 l. Tai jeigu norėtume paversti eurais, šią sumą reikėtų dauginti iš maždaug 8. Tai virš 10 eurų už kilovatvalandę, manau, kad tai yra žvėriška suma. Nors elektra ir buvo prabangos prekė, tarpukario Kauno gyventojai savo buityje naudojo elektros prietaisus, kuriuos mes dažniau siejame su šiandieniniais laikais, pavyzdžiui, skrudintuvus. Vienas iš tarpukarinių elektrinių prietaisų, skrudintuvas, ir kaip jums atrodo, per kiek laiko jis galėtų įkaisti. Jam užtenka vos 5 sekundžių. Tai tuoj pat mes pamatysim jį visą paraudusi ir bus galima skrudinti duoną. Naujasis Art Deco muziejuje įdiegtas išmanusis skaitiklis nuo šiol ne tik fiksuos, kiek elektros energijos sunaudoja šis skrudintuvas, bet ir prisidės prie bendro skaitmenizuoto šalies tinklo paveikslo, kuris leidžia ESO efektyviau vykdyti plėtrą ir greičiau pastebėti sutrikimus. Skaitmenizuotas tinklas yra svarbus visiems klientams prisijungiantiems prie elektros tinklo. Mes galime greičiau nustatyti sutrikimus, mes galime greičiau juos pašalinti ir žinoma užtikrinti kokybišką ir patikimą elektros energijos tiekimą kiekvienam Lietuvos gyventojui.